penktadienis ir jums dirba LNK žinios. Labas vakaras, aš Lina Kairytė. O su sporto aš Asta Žukaitė. Kviečiame žiūrėti. Europai išaušo juoda diena. Laisvasis ir karą neigiantis vakarų pasaulis tapo visišku Putino įkaitu. Donetskas demonstruoja, kaip švenčia ir leidžia fejerverkus. Amerika vakarykštį veiksmą dėl Donbaso jau prilygina invazijai. Ukraina savo žmonės perspėja, kad bus sunku, bus aukų, bet savo teritorijų netiduos. Мы на своей земле. Мы ничего. Mes savo žemėje. Mes nieko nebijome. Ничего. Mes niekam nieko neskolingi ir mes niekam nieko netiduosime. Nikomu nevidamu. Ukraina iš vakarų reikalauja skubių sankcijų, tačiau Europos Sąjungos projekte nei Putino, nei griežto ekonominio spaudimo nėra. Ir jų nepalaiko Vengrija. Bet Vokietija pranešė stabdanti dujotekio projektą Nord Stream 2. Britai skelbia apie sankcijas 5 Rusijos bankams ir 3 oligarchams. Any assets they hold in the UK will be frozen, the individuals concerned will be banned from traveling here. Lietuva Rusijai įteikė protesto notą. Šimonytė bijo, kad vakarykštis apsišaukeliškų respublikų pripažinimas gali būti tik vienas dešros gabalėlis prieš atsirėžiant kitą Ukrainos teritorijos dalį. Išlieka, kaip įprasta Kremliui, strateginis neapibrieštumas, ką Kremlius laiko teritorija, kurioje galioja šis sprendimas. Po vakarykščių Putino veiksmų ir gąsdinančios agresyvios kalbos Kijeve palaikymo vizitai. Zelenskį lanko Estijos prezidentas, į Kijevą išvyko ir Vilniaus meras. Prezidentas Gitanas Nausėda pas Zelenskį skrenda rytoj. O dabar šiandien girdim Zelenskis, ne? Šiandien sužinosim, kas mūsų draugai, o kas ne. Putinui įtampa pakėlusi naują lygį. Vokietija Lietuvai žada dar daugiau karių. Esame pasirengę daugiau karių atsiųsti, tiek sausumos karių, tiek oro pajėgų. O Lietuva ruošia planą priimti karo pabėgėlius iš Ukrainos. Joniškio meras žada, kad esant reikalui gyventojai ukrainiečius priimtų pas save. Į savo namus, į savo tuščius namus, į savo tuščius butus. Kijevo gyventojai ruošiasi galimai Rusijos invazijai. Apgultis ginklų parduotuvėse, ukrainiečiai masiškai perka ne tik šautuvus. Perka viską, kol kas neperšaunamas liemenės, viską, kas praverčia karo metu. O Lietuva ir jos gyventojai toliau skęsta. Žiniose vaizdai iš Priekulės, kuriai Minija parodė savo jėgą. Giname šiek tiek, šiek tiek. Ir kelsime į Italiją, kuri nusiteikusi pergalingai užbaigti kovą su COVID-u. Toskanoje pagaliau vėl surengtas ir net 4 savaitgalius vyks įspūdingas karnavalas. Šįryt atsikėlė kitokią. Po vakarykštės agresyvios 57 minutės trukusios Putino istorijos pamokos visam pasauliui, Ukraina ruošiasi karui, vakarai ruošia atsaką Rusijai. Jungtinės valstijos vakarykštį veiksmą prilygina invazijai. Negana to, iki galo nėra aišku, kokias Ukrainos teritorija savinasi banditinės respublikos. Tik Luhanską ir Donetską ar ir jų apskritis. Dar praėjusią naktį Ukrainos žmonės kreipėsi šalies prezidentas Volodymyras Zelenskis, kuris pabrėžė, kad Ukraina niekam neskolinga ir kad jo sienos nesikeis. Martas Kalendra tęsia.